Viltis tai yra visada, bet nežinau, jeigu jaunų tik tai ateis, tai bus kažkas, bet jeigu šitie patys susistatys kėdės, tai tikrai, kad čia nieko gero nebus. Tie patys sėdė 26 metus ir jie nepasikeis. Kaip sėdėjo, taip sėdės dar 20 metų. Čia kaip darbas. Juk pagalvokit, kiek metų, taigi tebe sėdė ir Sysas, ir visi kiti, nuo nepriklausomybės pradžios. Gėda žiūrėti viską, kad jauniems žmonėm nors būtų geriau, tiem, kurie vaikučius augina, kurie viską, kurie dirba, kurie šitiem, kad būtų geriau. 75% reikia pakeisti parlamentarų, tai, nu, žinot, taip greitai nepavyks to padaryti. Visiems procesams reikia kantrybės. Laiko reikia. Taip, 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 bet reikia veikti, nestovėti, o reikia veikti. Tai tų pačių jau nebenori rinkti, kurie buvo. O Jėzus, tikrai ne. Jeigu mūsų krepšinio rinktinė ar bet kuri kita pagrindinė komanda, tokia kaip Žalgiris, pasirodo silpnai Europos čempionate, pasaulio čempionate, olimpiadoje ar Eurolygoje, įvyksta komandoje pokyčiai, yra keičiami žaidėjai, sudėtis arba treneris. Tuo tarpu Lietuvos Seime jau daugiau negu 20 metų mes matome daugiausiai tos pačius veidus. Jeigu mes norim pokyčių, natūralu, kad mes turim rinktis kitus žmonės, nes tik tai kiti žmonės ir gali sukurti kažką tai naujo. Prieš tai Aleksoto turguje kalbinome žmonės. Žmonės labai stipriai nusivylę politikais ir politika. Valstybė turi valdyti profesionalai ir ekspertai, o būtent tą išeitį ir siūlome mes. Aš tikiu, kad jeigu rinkėjai mus palaikys ir aktyviai dalyvaus rinkimuose, mes turėsim aiškią galimybę pakeisti situaciją mūsų valstybėje. Ko būtent jūsų rinkėjai kauniečiai gali tikėtis iš jūsų kaip Seimo nario, jeigu jūs išrinks? Jei iš manęs galėtų tikėtis visų pirma atkaklumo ir ryšto. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės jėgos prioritetas yra švietimo politika. Ir mes turime pakeisti dabar susidariusią situaciją, panaikinti įdingus studentų krepšelius, dėl to, kad jie iškvėrė pačią švietimo sistemos esmę. Mes turime suteikti studentams nemokamą mokslą, taip kaip ir tai apibrėžia Lietuvos Respublikos konstitucija. Bet tas nemokamas mokslas turi būti pagal valstybės poreikį. Kad valstybė negamintų bedarbių, kad jauni žmonės pabaigę savo mokslus turėtų aiškias vizijas, kur jie dirbs. Valstybė labai aiškiai žino, kuriuose srityse mums labiausiai trūksta specialistų. Ir tą atlikti nėra sudėtinga. Mindaugai, pats esat pakankamai jaunas veidas politikoje, ar mes klystam? Seniau turėjau daug kvietimų, bet nemačiau prasmės prisijungti prie tų politinių jėgų, kurios negali atnešti į mūsų šalį realių pokyčių. Šiuo metu mes turime stiprią komandą ir aš aiškiai suprantu, kad tam, kad pateisinti rinkėjų lūkesčius, tą galiu padaryti tik tai kartu su komanda, o ne vienas aš pats. Nutariau kandidatuoti būtent Aleksote Vilijampolėje, nes čia gimiau, augau ir gyvenu dabar. Ir dėl to manau, kad Seimo nariais vienmandatinėse apygardose neturėtų būti prašalaičiai arba ateiviai iš šalies, jie turėtų gerai žinoti vietos žmonių gyvenimą ir kokios problemos juos kamuoja. Aš aiškiai suprantu, kad Seimo narys visų pirma turi būti rinkėjų atstovas Seime ir jisai negali užsiimti tais dalykais, kuriais tiesiogiai turėtų užsiimti miesto savivaldybę. Bet visada, visą savo gyvenimą stengdavausi rūpintis žmonėmis ir atstovauti viešąjį interesą. Aviacija mūsų šeimoje užima išskirtinę vietą, nes mano prosenelis buvo Lietuvos karo aviacijos karininkas Antanas Dovidaitis. Tai va tiesiog mūsų politinė jėga taipogi yra pakilusi naujam politiniam skrydžiui. Ir aš manau, kad Lietuvoje turim išskirtinę galimybę atnešti ilgai lauktus žmonėms pokyčius. Dėkui, Mindaugai, jums už pokalbį, linkime gyvendinti. Ačiū labai.